Sveiki draugai, kaip matot, mes intensyviai ruošiamės privalgę dabar gyvulium. Ruošiamės turui po Lietuvą, mes jau buvom Šiauliuose, rytoj atvarom į Kauną. Ir visą vasarį, visas likusį sausį mes varinėsim po Lietuvą, iš tikrųjų po didmiesčius. Ir su nemokamais seminarais, taip kad jeigu jūs norite su mumis susitikti, susipažinti, pabendrauti, pasiklausyti apie jūsų ir mano bullshit istorijas, tai linkas yra aprašyme, tenai surasite eventą būtinai savo mieste, paspauskite koinkį ir pakvieskite visus savo draugus. Visi šitie seminarai yra nemokami. O dabar aš jums kviečiu pasižiūrėti būtent į tai, kaip mes šiandien spręsime visus baldus, kodėl taip yra padaryta, kokie yra planai. Nu ir šiaip linksmos tokios vietos, sakykime, linksmi kažkokie momentai iš mūsų gyvenimo ir kaip mes bandom kažkaip pralinksminti save ir aplinkinius. Taip kad draugai, vlogas, važiuojam. Biški, nusišypsok. Ha? Nusišypsok, biški. Gerai taip? Taip. Priėmėjau sprendimą, kad uždarau mažmeninę prekybą mėsų papildais. Zilas Academy dabar mano pagrindinis bus tikslas. Priiminėjau specialius žmonės, ieškau, kas man padės, kad iš to padaryti. Nes prasmė yra žymiai didesnė, negu pardavinėti prekes. Aš tau iš karto su iššūkiu. Nepaliko užrašo, tai kol atrinkau kam. Kažkas labai mažo, pas mane daugiau, žinau. Pas mane didesnė pintis. Su mietai gausi savo dovaną. Ui. Jo nieko nebegausi po galais, kas vyksta. Į ką sumėtit? Va? Ten žmonės. Dastai išrindu. Iš čia? Kiek net buvai padarė? Septim? Septim vieną ar septim du. Pala. Va, nuo čia nais. O. Nuo čia? Mes tik ant tik durų. Gerai. Pasiuošęs? Yes. Davai. Nulis. Septim vienas? Taip. Stop! Dvim penki, okei. Okay. Dabar į centrą. Nu, beveik žinau. Na, seniai, dovaną, tiek to, tiek to. Davai. Yes. Ne? O ko tu? Kad galvo vadinti. Kiek ką? Su kainom, ačiū. Aš pataikiau? Ar taisykime? Ar feikas buvo? Aš taisykime, nežinau, kad ten dvigubinasi, trigubinasi. Vidinis ratas, trigubinasi. Vaikyk, čia nas istoriją kuriam dabar, pogalais. Iš tikrųjų taip yra? Taip. Neužmyniau? Diskvalifikuojam. Taip. Šiam, 7-2, 8-1. Dvim, du. Antra vieta irgi vieta. Iš dviejų. Tu su dovanu? Nu, pirmą tavo tašę. Klausyk, Dariau. Labas, su naujais. Pas mus nauja tradicija dabar. Visi, kas naujai ateina, mes čia iš karto numalšinam stresą. Ne, čia šuo neprieko, žinok. Mes numalšinam stresą. Duosiu tau 3 šansus. Nastė, neišėk! Darius šaudo. Ką mes čia turim? Kiam? Galiu išeiti. Gali išeiti. Praradom vieną šitą klausyti. Vieną karį. Mirė. Kišim vieną. Judinam.
pabėgo ir aš jį. Sargas. Dabar kiekvienas iš jūsų čia esančių atėjo čia bent kažkokią tai smulkmeną, bet jau vieną kažkokią tai punktą savo ištraukti ir to jo pasinaudoti. Dabar visi nori žinių, visi dabar nori kažkokių tai know-how, visi nori kažkokios tai technikos, visi nori kažkokio tai tokio patarimo. Dabar tas yra labai madinga, dabar informacija yra labai labai svarbu, visi nori informacijos, visi nori, visi mato sėkmingus pavyzdžius. Ir norite būti tais pavyzdžiais, jūs norite tik pasiekti to paties, jūs irgi norite keliauti ir būti nepriklausomi, jūs irgi norite didesnės šeimos ir aprūpintą šeimą, jūs irgi norėtumėte daugiau laiko skirti šeimai, mažiau dirbti, jūs irgi norėtumėte keltis į darbą ne 8 valandai važiuoti į darbo vietą, arba 10-11 ar dirbti iš namų arba iš kitos šalies ir taip toliau. Bet jums reikia informacijos, tam kad pasiekti tai, jums reikia tiesiog informacijos.